Nu, kokios mintis? Mintis tai tokios, kad išeitume į aikštę ir laikytumės mes žaidybinio plano, kovingai nusiteikę išeitume, motivuoti. Ir manau, to pasiekoje galėtume pasiekti kažkokį teigiamą rezultatą. Plius dar pirmas rungtynės yra namų rungtynės, ateis tikriausiai nemažai žiūrovų, kiek leis. Tai tikėkime, kad tai padės mums ir bus kaip 12 žaidėjas. Šiaip mintis, nežinau, stiprus varžovas tikrai. Reikės tikrai būti koncentruotiems, susikaupusiems, kiekvienoj detaliai. Tikrai negalėsim kažkur klysti, nes tokio lygio komanda, kur kiekvieną klaidelę gali už tai tave nubausti. Pats žaidė į Lenkiją pernai, jie kaip tik savo geriausią sezoną sužaidė. Kaip apibūdintum tą komandą, kaip jie gal žaidžia, kokio lygio? Ja, Lenkijoje tikriausiai nėra ne vienos komandos, kuri nebūtų puikiai fiziškai pasiruošus. Tuo pačiu ir visi yra ir techniškai žaidėjai, yra taktiškai gerai paruošti. Tikrai ten profesionalios labai komandos ir tikrai kiekvienas pasiruošusios nuo A iki Z. Nežinau, kiek dabar žiūrėjom, tai ta komanda tiek su kamuoliu gali žaisti, tiek fiziškai gali išbėgioti visą 90 minučių. Tai tikrai aukšto lygio komanda. O kas bus svarbiausia padaryti, gal kad su jais, kad neleis gal jiem visai mėgauti žaidimu savo? Nu, tikriausiai bus pirmas tas, kad mūsų aikštė nebus pačios geriausios kokybės ir galbūt tai persikels į kokį labiau fizinį futbolą, nes bus sunkiau tikrai laikyti kamuolį ant žemės, o pagrindinis tai nežinau, kompaktiškai stovėti gynyboje, aplamai visoje kompaktiškai gintis, nepamesti savo zonų ir uždaryti jų tos pagrindinius ginklus, jų žaidimą. Tai kokie tie pagrindiniai jų ginklai galėtum įvardinti, gal kokie žaidėjai pavojingiausiai? Šiaip ta komanda mėgsta žaisti daugiau per kraštus, daug skersų, kibus, aukštai presinguoja, todėl mes gal labiau mėgstam žaidinėti nuo vartų, tai vat toks, jie naudoja aukštą presingą ir naudoja visas 90 minučių, jeigu jie to nori, tai tikriausiai mums reikia apžvelgti, kokie galėtų kiti būdai jos apžaisti.